Praeitą sekmadienį mažai žiūrovų palaikymo sulaukęs Juozas Liesis ir Elena Leonova tik per plauką neiškrito iš projekto. Pora į tai sureagavo itin jautriai. Taip, aš pergyvenau, man pačiam buvo labai keista ir netikėta. Man buvo labai keista ir netikėta, kad aš šiąnakt iš esmės mažai miegojau. Man irgi lygiai toks pat klausimas kyla, kodėl jie nebalsuoja, bet vat tame ir yra apmaudomas. Pažeistos ambicijos, nuovargis, nerimas dėl išlikimo, o gal komplikuoti charakterį įžiebė konfliktą tarp šokio partnerių. Man reikia pagalbos keistis, o ne primint, kad tu vėl f***ai padarėjai, vėl mali šūdą. Aš nesu profesionalas ir negaliu pasakyti, ką man reikia daryti, kad aš gerai šokčiau. Ir jeigu man dar ir profesionalai tą patį sako, nu tai nelabai velniop, man tokie profesionalai nereikalingi. Tai va taip ir dirbam, nu ką. Kelis kartus bandėme apie tai kalbėti, bet tai niekada nieko gero neprivedo, tai tiesiog nutariau, kad neveršta gaišti ir dar ir tam laiko. Man vienodai susikalbam, nes susikalbam, svarbiausia, kad atėjom į repeticiją ir turime dirbti ir mažiau p***elint. Kaip pasakius, vat jam reikia specialaus prieimo tokio prie jo. Tai... Sunkus charakteris tai vadinasi paprastai. Nu, tikriausiai. Bet sako, kas tu sunku. Nežinau, man vienodai pasako. Graudu, nes aš tikrai manau, kad Juozas gali šokti ir tikrai mes gerai šokam, yra kam kristi ir be mūsų. Jeigu aš norėsiu neiškristi ir iškrisiu, tai šudina jausios. Verksiu galbūt vėl.